kurį laiką negali pelnyti taškų Ulmo komanda. Na, iki šios atakos tolimas šūvis ir trys taškai. Įdomu matyti, kaip toks jaunas lapkričio 21 dieną 19 gimtadienio Vokietijos krepšinio lygoje. Na, o čia dar viena galimybė sumažinti atsilikimą, tikrai. Na, o Nunesas. Ir čia paskutinis kėlinio metimas, kuris yra tikslus, 39-39. Rungtynės įpusėjo, po 15 minučių sugrįžime. Surinkusios komandinį pražangų limitą. Taip kad per tas 4 minutės turi būti labai atsargus, geras perdavimas arčiau krepšio. Vienas momentas, ar šis spurtas ir ši. To užtenka, kad komanda turėtų 14 taškų persvarą. Čia dar vienas nuostabus gynybinis epizodas, vis tik pasiseka Ulmui ir jaunasis. Jau tik kiek daugiau nei 3 minutės užbaigti kėlinį. O į koks sudėtingas metimas. Ir Nunesas dar labiau priartina savo komandą prie varžovų. 70 trinkėrį. O Ulmas įspūdingas debiutas ir akivaizdu, kad neprašovė su šiuo legionieriumi. Trinkieri atstovai čia tokioje rungtynių fazėje, toks pasirinkimas užbaigti anutės per traukėlę. Šį kartą jos prašo Ratio Farm komandos vyriausiasis treneris Antonas Gavelis. Taka ir. Na, ir rezultatyvi ataka pavyksta pataikyti iš tolimos distancijos. Liaudiškai tariant, paėmė varžovus ant klasės. Na ir čia dar jaunas, puikus Nunesui į ketvirtasis kėlinys, 13 taškų jis šiandien yra pelnęs.